tik ginklavosi, bet ir ruošėsi civilių apsaugai. Todėl įvairiuose vietose Sovietų sąjungos buvo kūriamas slėptuvės, bunkeriai. Sovietai ruošėsi karui? Taip. Civilinės slėptuvės. Buvo įvairių rūšių slėptuvių. Kai kuriuose iš jų buvo įrengtos visos komunikacijos priemonės. Jose buvo ir telefonai, ir radijas, buvo kanalizacija, šildymas, reikalui esant kitos būtinos sąlygos praleisti tenais ilgą laiką. Kiekvienoje slėptuvėje buvo numatytas tam tikras skaičius žmonių, kuris galės slėptis, ir kiekvienam tam žmogui buvo skirtas tam tikras individualios pagalbos priemonių paketas. Tai ten ir asmeninė baisinėlė galėjo būti dujokaukės ir kitos priemonės, kurios yra būtinos saugoti. O kaip maistas, drabužiai? Šalia slėptuvių buvo įrengiami sandėliai, kuriuose kaupdavo atsargas tiek maistą, tiek drabužius, tam, kad reikalui esant būtų galima iš ten juos paimti. Beje, nereiktų manyti, kad tuose bunkeriuose galėjo būtų pasitėpę visi žmonės. Ten gali pasitėpti tai maža dalis visuomenės, keletą procentų. Kiti žmonės būtų nurašyti tiesiog karo aukom. O kiek slėptuvių yra priimti? Įvairiais skaičiavimas, manoma, jog buvo įrengta apie 300 slėptuvių. Tačiau dabar jų yra kur kas mažiau, dalis yra visiškai apleista arba privatizuota. Tai jeigu kiltų šiam karas, tai civiliams labai daug problemų iškiltų. O kaip čia nusileisti? Ten dar liko kažkas laukia, ar ne? Ateik jau. Ten minkštas paralonas. Karolio, tu prožiukus davei žmonėm? Ai, tai gerai. Aš tik kai filmuoju, tai man pasišviečia. Čia durys ar kas čia yra tokios storos, jo? Kur? O kas ten yra? Voras. O čia kas yra? Ar ten sargi? Fūrė. Ale nebūt kažką tiesi. Kas ten yra?
Čia plytelės bankščio. Čia gamyklos darbininkam, čia gal vonios kažkokios buvo, ar kas šis? Ar ne? O gal tualetai? Jo, čia greičiausiai buvo tualetai. Nu tai čia viskas einam toliau. Čia mes buvom, ar ne? Ne, ten su kokiais apie įdomus. Ten dešiniai. Va čia, va, kur. O, čia gal buvo kokia salė, klausyk. Ten pirtis, pasienis. Tai kad čia piešiniai ant sienų. Tai žiūrėk. Bet man nenusifilmuoja, nesimato piešinių. Jo, čia rimtai buvo pasienis. Tai ten nebuvo mes toks, ne? Baseinas, jo. Bet čia keramikiniai tie piešiniai, matai, iš plytelio. Viskas labai sugriauta, kas čia? Plytelė. Neblogai, ką? Bet kam čia taip viskas sulaužyti? Ten į aną pusę yra dar kas nors? Dar man praeitį. Ar jūs ten nebuvo? Dar praeitį. Spaudingai pusantrašu. Ten iš koklių matėjai kaip padarytas sienos. Čia baseinas apačioje, Rūnai, pažiūrėk. O, dar lėkščių lykia. Čia dar tos tarybinės lėkštės likusios. Bet čia žiūrėk, lūpas kaip įgriuvė čia gali. Žinot, kad visiausia? Nu. Nedarys kokių nors durų, nebūtis lavono, bet čia. Įmanoma. Čia žmonės lankosi. Ką? Einam gal toliau? Ar jūs dar čia apžiūrinėt? Tai ten, tam, buvai tam kitam kambarį, ten yra stalas su čia šaldytuvas įmestas. Ir ten kažkoks aparatas. O, ten aparatas tai geras. Čia kažkoks žiūrėk, su skaičiais. Labai sunkus. Labai sunkus. Kažkokia vietinė linija matyt būdavo. Aišku. Dar geriau einu. Ką? Dar geriau, man rodo, aš jau porą aukštinį iki požemį. Žiūrėkit, palei sienas, kur eina tas. Kur baigėsi fontanas, o šitas baseinas, o čia grindis. Nu. Ten toliau yra sienas. Eina žemyn, jo, gali būt, kad čia gal koks nors dar yra nulipimas žemyn. Jo, galima pažiūrėti. Ai, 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 čia. Ai,
Čia labai neblogos durys. Ja, čia dušai. Kaip mes čia atėjom iš kur? Gal bandom dar į kitą pusę, ką? O ten, kur tu sakai, su dujokaukiam kažkokie kambariai? Einam po truputį. Bet čia turėtų būti kažkoks ir kitas įėjimas, čia dirbštas pagalbos. Kodėl? Na, aš nemanau, kad leidžiasi žmonės. Ai, dėl atsarginio išėjimo kažkokio, ne? Ne, aš manau, tas išėjimas yra atsarginis. Yra pagrindinis čia. Ai, pagrindinis čia kažkoks kitas? Ai, iš pačios gamyklos, jeigu karas jie nusileidžia. Žiūrėk, lygintuvas, tai jau šio laikinis. Ventiliacijos sistema. Nu jo, nu visi tikrai žinoma, kad čia buvo bunkeris ir kokia istorija. Durys tai storos ir geležinės turbūt, ne? O kam čia dabar tos grotos? Kur? Į pagrindinį pastatą? Jo. O čia kas? Čia irgi tokios kaip šaktis. Gal čia nusileidimas iš tų gamyklų negali būti? Ir tos, žiūrėk, durys geležinės susidaro seifinės, ne? Čia mūsų iškiai kalba. Čia statybos vyksta. A, čia galima nueiti į pačią gamyklą. O ten, žiūrėk, ten pagrindiniai laiptai gamyklai pačią, toj pusėje. Kas čia ko šaukia? O, dieve, koks šiukšlynas. Ai, čia buvo. Čia ir šarvai patys pasakė, kaip sakau, buvo. Visa praminė. Man tos dujo kokios kaip kaukolės kokios, ne? Tu pažiūrėk, kaip atrodo. Ir čia daug, žiauriai daug. Čia vendežių buvo 20-30. Su dujo kokiam? Jo, ten ganam 50. Tu prieš kiek čia metų dar buvo normaliai viskas? Nu, tipo. Dar klasė čia buvo, tai dar prieš 2 metus tikrai. Stovėjo čia net suolai, viskas buvo. Viskas kaip lifta bus. Dabar tiek ant metalo mišio. Nu, šiaip sunaikinta viskas labai, ne? Čia va, žiūrėk schema, kaip apsirenk čia kažkokią apsauginę aprangą. Čia ir daugiau visokių plakatų buvo su chemija visokių, su rūkštymi. Atlyčini, graždanskai. Pakabos. Matyti, drėgmės ateina žiemą, ne? Čia jau nieko nesimato, kas šiandien buvo parašyta. Ten va yra labai daug dujokaukių.
Čia, sako, buvo klasė dar prieš kelis metus ir suolai stovėjo. O ten, vat, krūva tų dujokų, kai ten toj pusė. Tai ta, kur aš kalbėjau, gal apie klasę? Tai matai, tų slėptuvių yra daug. Elektros. Aha, čia kažkas su elektra turbūt apasina. Ar čia generatorius elektrai? Turbūt, kurio jau beveik pusės nebėra. Mhm. O čia va žiūrėk irgi nusileidimas turbūt iš gamyklos patalpų. Čia tokie bokšteliai, jie kaip orui, nežinau. Ačiū ventiliaciją, sakai? Mhm. Ai, o gal čia vamzdis toks. Nes šalia. Seifinės durys. Dokumentacija. Kaip tavo Arūna ekskursija? Nemačiau dar šitos vietos. Tai gerai. Šiaip gaila labai, kad taip sunaikinti. Mes jau per vėlai čia atvažiavom. Čia faktiškai šiukšlynas. Neblogus patenai buvo, kažiūrėk, mėlynus. Galima nuvokusim. Nedarina, kad to, kad mes nebuvom. Čia? Čia bus paklinė. Ai, mes. Bet ten, žinokit, labai purvas buvo. Čia plaukia viskas. Nieko čia nėra. Čia. Tai čia nieko nėra. Čia ta pati patalpa? Pažiūrėkite. Kvadratas. Ten nedar taip, nes ten labai tas... Tos metalinės? Tai tu įsivaizduok, kiek čia geležijas. Nu, josgi geležinės turbūt. O kas čia yra? Vorai. Rūlų kelias. Lysdas. Rimtai? Ne lysdas. Nešvieskite visi, prašau. Va, turiu savo porą. Išėjimas. Ko sustojate? Taip, palaukite. Ai, šia taip iš abiejų pusių dedat kojas? Taip, labiau vienas.